Nu ką, Simai, bus suplojimas, po suplojimo pradėsim. Nu, gerai. Nors suplot? Tai suplojam. Važiuojam. Ne, reikia stipriau, reikia stipriau, nes reikia, kad matytųsi decibelai. Davai, stipriai. Davai. Na ir ką, pas mane studijoje žymus, ko gero, žymiausios Lietuvos teniso treneris Simas Kučas. Sveikas, Simai. Labas, Alfredai, kaip tu? Nieko, po truputį jau senai nesimatėm, šiek tiek buvom Lietuvos, sutikėjau, susipažinome Tenerifėje. Taip. Iš tikrųjų labai įdomi pažintis. Iš karto gavau nuo Alfredo metimą. To nebuvo. Nemelo. Pamokų. Nes Alfredas Tenerifėje vedė sporto stovyklą, kurie iš tikrųjų buvo... Kiek žinau, labai gerai atsiliepimų iš vienuolės. Simai, grįžtam į pat pradžią. Taip. Kaip atsidūrėjai teniso sporte? Mano tėvas buvo profesionalus rankininkas. Ir vedė iš pradžių rankinį, bet kažkaip rankinis nelabai patiko. Po pirmos treniruotės nusprendžiau, kad... Nu, kaip nusprendžiau, tiesiog nepatiko ir nebejau į antrą treniruotę. Mhm. Tada vedė į karate treniruotę. Okay. Taip. Atsimini, koks karate? Aš nežinau, Šiauliuose. Ir ten išbuvau gal 15 minučių, apsiverkiu ir išbėgu, nes, nu, kovinis sportas. Kiek metų tau buvo tada? 4-5 metai kažkur. 5 metai. Taip. Ir tam pačiam pastate buvo lauko tenisas. Ir užrašė tą pačią dieną į lauko tenisą, ir kai nuvedė į lauko tenisą po pirmos treniruotės, tiesiog įsimylėjau tą sporto šaką ir viskas, ir iki šiol myliu. Mm. Ką atsimini apie savo pirmosius metus teniso žaidimo, pirmasis varžybas? Gal pirma, labiausiai atsimenu, pirmasis laimėtas, trečią vietą atsimenu laimėjau. Čia Lietuvos čempionatas? Ne, gal ne. Šiaip paprastas, kokias nežinau. Ir laimėjau, nu, gal tokio dydžio taurę, tai apsikabinę su jie mėgojau visą naktį. Mm-hmm. Diplomą irgi nepaleidau iš rankų, tai va, nu, ta prasme, tikrai atvažiuodavo mane tėvai paimti iš teniso treniruočių. Ir aš slėpdausi kažkur teniso aikštynuose, kad manęs nerastų, kad aš galėčiau dar ilgiau pasilikti žaisti. Mm-hmm. Tai, nu, iš tikrųjų. Labai tenisas įtraukė ir po šiai dienai. Mhm. Kada jau supratai, kad nori tai profesionaliau žaisti tenisą, kiek tuo metu buvo? Tai nuo pat pradžių. Nuo pat pradžių? Nuo pat pradžių, ta prasme, nu kaip, profesionaliai turbūt yra tas, kuris valgo iš tai duoną, ne? Ne, nu, sakykime, tas pirmasis galbūt, kada jau supratai, kad nori skirti tam daugiau negu mėgėjiškai keletą kartų. Taip, kad tai nebūtų tik hobis, o jau, kaip sakant, kad žiūrėtum rimtai, tai aš manau nuo pirmos dienos. Mhm. Nu, turbūt nuo pirmos dienos nieko aš nesupratau, bet jau nuo kokius 7 metų aš tiesiog gyvendavau teniso aikštyne. Tai... Mhm. Ir gyvendavau, tai kiek užsiėmimų turėdavai savaitę? Tai aš į dieną po 2 teniso užsiėmimus, aš prieš mokyklą eidavau nuo 7 ryto iki 9 treniruotę, tada kelias pamokas į mokyklą, tada fizinis važiuodavo į maniežą. Mhm. Tada papietauji, numiegi pietų ir į vakarinę treniruotę. Mhm. Po 5-6 valandas į dieną, manau. Ok. Sunku suprasti žmogų, kuris nėra žaidęs turbūt teniso, o reikalauja tenisas, kaip sporto šaka iš esmės. Kokiu fiziniu? Fiziniu, aš manau, matai, tenisas yra toks dalykas, kad reikia... Daugiausiai tenisas yra žaidžiamas galva, taip? Ta prasme, jeigu kalbam profesionalių lygį, tai ten nebėra jau klausimo apie techniką arba fizinį pasiruošimą, ne? Jeigu kalbam apie profesionalų... Nes jie visi viską turi. Visi turi, visi moka mušti iš kairės, iš dešinės, visi yra labai greitai ištvermingi, bet ten jau prasideda psichologija. Ir kuo aukščiau reitingė, tuo stipresnis lemiam taškai. Mhm. Ir, o šiaip, jeigu tiesiog nuo pradžių... Pradėti tenisą, va, kaip tau dabar, ne, tai tu gali būti storas, plonas, aukštas, žemas, neturi jokio skirtumo, visi gali žaisti tenisą. Mhm. Savo malonumą ir plus tenisas yra žavus, kad tu gali žaisti iki 90, iki 100 metų turbūt, taip, mhm. Kur kontaktinėse sporto šakose yra sunkiau turbūt išsilaikyti iki tokio laiko, nes, nu, vis tiek ir traumų tikimybė didesnė ir viskas. O tenisas nėra jokio kontakto, tenise yra labai paprastas surasti partnerę, ne, tu pasiemi raketę ir skrendi belent kur pasaulį. Ar skriski į Turkiją, ar skriski į Egiptą, tiesiog turi raketę, nuėjai į teniso klubą ir tikrai turi su kuom žaisti tenisą, tuom yra žavu. Tai reikia dviejų žmonių, taip? Mhm. Tai va. Kalbant apie fizinės savybės, taip. Kažką papildomai be apart teniso žaidimo, sportuojant tenisą, tekdavo daryti? Žinoma. Manau, kad tenisės, mes dabar kalbam apie jau rimtesnį tenisą nemėgėjų, taip? Varžybinį. Taip, tai... Aš manau, kad 70% tenisininko lemia fizinis pasiruošimas, nes tu gali mokėti iš dešinės ar iš kairės, ar servuoti
techniškai gerai, bet viskas priklauso, kaip tu prieisi prie kamulio, taip? Nes jeigu tu, tavo kojas pavargs ar kūnas pavargs, tu nebespėsi arba vėluosi, arba per anksti sumuši, viskas yra fizinis pasiruošimas. Ta prasme, kuo toliau, tuo fizinis pasiruošimas lemia daugiau. Ir aš manau, žinoma, talentas yra labai gerai, ta prasme, žmogui tenise, bet aš manau, kad vis tiek rezume nugali darbas. Talentas tik padeda lengviau dirbti, o rezume vis tiek tu turi labai daug fiziškai dirbti ir fizinis pasiruošimas yra vienas svarbiausių dalykų tenise. Manau, ir daugumoje sporto šakų šiai dienai, ne? Na taip, kas be ko, bet man tiesiog įdomu, kaip atrodo tas teniso fizinis pasiruošimas. Tai yra visiškai specifinis, tai yra trumpos distancijos, taip, tai yra... Sprintai? Tai yra... Tenisininkai labai retai bėga krosus, taip? Nu, kartai mėnesį gal, kaip kada. Tai yra specifiniai sprokštamoji lėga. Viskas yra pirmas žingsnis, taip? Mhm. Tai yra turbūt geriausias visų laikų Lietuvos teniso fizinio paruošimo treneris yra Saulius Astrauskas. Nu, ten yra žmogus enciklopedija, buvęs Berankio fizinio paruošimo treneris, tai ten jisai tiek daug investuoja į save, tai jeigu kas nors nori tikrai pasiruošti tenisui, tai pas Saulių visų 100% tik pas jį. Mhm. Bet tai kažkie sprintai, kažkie reakcija, pirmo šuoliukai, smūgį, pirmi šuoliukai, labai daug klubų darbo, korpuso darbo, to pat ir presas, ne? Mhm. Kamulio mėtymas iš vieno šono į kitą šono, aišku, apie šitą turbūt daugiau Saulius papasakotų, aš tai bijau nusišnekėti čia atėjęs, žinai, po to sakys, juoksis iš manęs. Bet taip, viskas yra labai trumpos distancijos, labai staigus dalykai, daug pakartojimo. Tai va, viskas yra sprokstamoje jėga, aš galvoju. Ir koordinacija, labai svarbu yra koordinacija, kūno balansas, svorio centras, nes įsivaizduok, žaidi ant kietos dangos ir tu turi slyst. Tai reiškia, ant kiek tu turi valdyti savo kūną ir išlaikyti svorio centrą, balansą, kad tu nesugriūtum, kad tu... Labai svarbu. Žiūrint į patį smūgį, vat paimė tu skrėjai tave kamuolys, tu turi raketą ir tu atlieki patį smūgį. Iš kur keliauja pagrindinė smūgio jėga? Tai iš, nes įmant kovinį sportą, viskas aišku, kad yra, ar tai būtų rankos ar kojos spyrės, visą jėgą keliauja nuo kojų. Taip. Kaip yra tenise? Viskas prasideda nuo kojų, kaip ir visur. Tarsi, jos pritupė, pagrindinė jėga generuos iš kojų, korpuso, tarsi, klubų ir pečių. Tai visi galvoja, kad tenisas yra žaidžiamas rankom, tenisas nėra žaidžiamas rankom. Taip, turbūt kaip ir koviniam sporte, kokiam bokse, nu, vėl bijau nusišnekėti, nes ne, nieko nemusimanau. Viskas absoliučiai teisingai, bokse, viskas yra, jėga nuo kojų. Irgi viskas iš kojų, korpuso ir pečių. Klubų ir pečių, ne korpuso. Nu, ir korpuso irgi. Tai va. O visiems atrodo, kad rankas dažniausiai skauda dėl neteisingos technikos, ne? Neteisingo paėmimo per sunkios raketės, per lengvos raketės. Plius minus tiek. Žiūrim šiek tiek toliau. Tau 15-16 metų, kaip ir paauglystė. Ir visokių pramogų atsiranda kitokių. Kas padėjo išlikti teniso sporte ir vat, norėjimą siekti kažkur rezultatų buvo rinktinės narys teisingai Lietuvos? Taip, visų amžiaus grupių. Visų amžiaus grupių, visuose Europos čempionatuose dalyvavęs, jau suaugusių ir pasaulio čempionate už Lietuvą atstovavęs. Kas padėjo... Mano atveju buvo dar lengviau paslyst, nes mano tėveliai yra išsiskyrę, kai man buvo, nežinau, 12-14 metų, o kai man buvo kokį 16, mama išvažiavo į Olandiją, tai mes kaip ir dviese su sese augom, taip, aišku, tėvelis ten padėjo, močiutė padėjo, bet realiai namuose buvom dviese, tai paslyst buvo begalės daug dalykų, bet niekada net nebuvo, turbūt ir paslysdavom, žinai, visko, ko tik tis nebuvo, bet, nu, niekada nebuvau praradęs meilės tenisui ir tiesiog, nu, tai yra šventas dalykas, ta prasme, net nėra klausimų. Jeigu tavo treniruotė 9, tai tu nesvarbu, kas bent jau tu pusė 9, nes pusė 9 pradeda apšilimo pats treni. Man kas buvo keisčiausiai, turbūt gal persim vėliau, jeigu bus įdomu, apie modelio mano karjerą, kaip modelio darbė, jeigu tau pasakyta 9, tai dažniausiai pradeda 11. Tai man čia buvo taip keista ir taip... nebūdinga, nes aš jau būdau pusė 9 tam darbe, savo. Ne, aš turėjau režimą ir kaip galima vėluoti, nesuprasdavau šitų dalykų, nu, bet su laiku ir aš išmokau. Kalbant apie tą varžybinę tavo karjerą, kažkokias varžybos vis tiek tavo gyvenime yra svarbiausias, kai vienam sportininkui kažkas svarbiausias ir galbūt didžiausias tavo pasiekimas. Atsimeni jas?
Turbūt pas kiekvieną tenisininką yra, tenisai yra keturi didžiausi turnyrai per metus, tai yra didieji kirčiai, tai yra metų pradžioje Australian Open, po to yra Roland Garros gegužės mėnesį Prancūzijoje, tada Wimbledonas Anglijoje, liepos mėnesį, man atrodo, ar birželio pabaigoje, ir rugsėjį yra US Openas. Mhm. Tai yra pagrindiniai keturi turnyrai, kiekvieno tenisininko svajonė bent jaunesio žaisti, jeigu ne jaunes, nu, bent jaunesio saugusio, tai čia turbūt visiškai kiekvieno svajonė. Neteko gaila niekada nei vienam iš jų sužaist, bet aš esu visų amžiaus grupių Europos čempionatų sužaidęs, tai vis tiek susirenka iš Europos visi geriausiais to po du nuo šalies žaidėjai, tai vienu metu manau, kad kai man buvo kokie 25, šimtukė suaugusių buvo kokie 30 mano pažįstamų, su kuriais žaisdavau, tai bet pats taip toli nepasiekiau, nieko nesigailiu, išvažiavau į Ameriką mokintis, tai va. Gerai, tai tavo Europos čempionatai ir tie pagrindiniai tavo startai, supraskim. Ar buvo kažkoks kitoks jiems pasiruošimas negu varžybom iki to laiko? Žinoma, maksimali koncentracija, tai, bet, pavyzdžiui, buvo, atsimenu, iki 18 čempionatas Šveicarijai, kadangi ten viršukalnėse, tai mes turėjom anksčiau ten nuskrist, kad pristaikyt prie oro. Dažniausiai tenisininkai daro pasiruošimus prieš sezoną, užsikrovimas baterijos, ne, nes po to laukia kažkoks turnyrų turas. Bet specialiai, kad Europos čempionatai, tai būna jau metų pradžioj suplanuota, todėl treneris sudėlioja, kad nu, ten, aišku, turi būti maksimalios formos. Geriausios formos sezone. Tai va. Ir kaip atrodė tas tavo treniruočių režimas? Kiek kartų į savaitę treniravaisi? Tai į savaitę, tai turbūt, nežinau, į dieną du kartus tenisas ir vieną kartą fizinis. Tai... Du kartai teniso ir vienas taip, fizinis, reiškia, nu, trys užsiėmimai į dieną. Taip. Okay. Ir taip šešis kartus per savaitę. Ir vieną dieną poliso tiesiog. Taip. Nu, šeštadienis dažniausiai būdavo vieną teniso treniruotę, dažniausiai ten 3 valandas, 2 valandas. Tai va. Įdomus režimas. Nu, jeigu tu nori kažkur kažką pasiekti, tai tik tai tokiu. Tik tai taip įmanoma. Tik tokiu. Nu, man, kaip pasako, aš esu sportininkų grupė ir žaidžiu 4 kartus per savaitę po 1,5 valandos, nu, tai tu nesi sportininkų grupiai. Sportininkų grupė tu turi aukot ir mokyklą, ir turi aukot ir mokslus, ir keliaut 20-30 savaičių per metus. Jeigu atrodo žmonėm, kad 4 kartus per savaitę pastrenravus, tai yra profesionalus lygis, nu, man atrodo, kad labai daug trūksta. Bet daug dieve, kad jiem pasisektų, aš visą laiką tik palaikau visus sportininkus. Traumos kokios dažniausios? Teko pačiam būti traumuotam varžybų metu? kad tokio rimtų traumų, aišku, čiurną kartais patempė, taip, čiurnų patempimus kelis kartus buvo, bet labai rimtų. Nuo nykstelimų dažniausiai vyksta? Taip, dažniausiai buvo ant grunto, kur yra... Gruntas tai yra tokia kaip smėliukas danga, taip, ir jeigu kokia dobelė būna ar kažkas, ir gali būt, kad pakreipsi koją, bet riešas, alkūnė, petys, nugara, turbūt kaip ir pas visus tos pačios traumas gali būt, bet dažniausiai traumas atsiranda, nu, kažkui ar per didelio krūvio, ar per mažo pasiruošimo. Disbalanso. Pas mane yra išvarža nugarui, diskas susivaręs, bet dėl to, kad pas seniau, žinai, kaip būdo... Seniau treneriai neturėdom tokių fizioterapeutų ar tokių daktarų, ne, kurie tave prižiūrėtų. Seniau tu kaip Rusijos standartis. Arba mirsi, arba nemirsi ir varai. Tai žinoma, ten ir mentis viena aukščiau, kita žemiau, bet dabar... Kaip suprantu, kiekvienas tenisininkas raketą laiko vienoje rankoje, ar taip, gali abiejose laikyti? Yra pagrindinė ranka ir forehand ir backhand. Tai yra pagrindinė ir nepagrindinė, kaip čia išversi, nežinau. Tai va, vis tiek pagrindė tu žaidi su tavo pagrindinė ranka viena ranka apie plus minus 70% smūgių. Automatiškai ta pusė vystosi daugiau. Nu, na taip, taip. Visa pusė, ne? Bet dabar šiais laikais yra fizijo, kurie orientuojasi, kad ir ta pusė neatsiliktų, tai viskas yra prižiūrimo specialistų pagalba. Tai... Kaip ir minėjai, bet to, kad užsiimint tenisu, buvai ir turbūt esi modelis. Teisingai? Nu, kažkiek. Kaip tai atsirado tavo gyvenime? Tai visiškai netikėta, jau kai dirbau treneriu. Kiek to buvo tuo metu? 25 ar 26 metai. Nu, aš niekada negalvojau, kad į tokią sritį galiu pasinert. Pasiūlė vieną modelių agentūros savininkė, ten porą mėnesių tikrai, nu ką, koks iš manęs modelis ar sportininkas visą gyvenimą. Bet taip netikėtai pabandžiau pasifotkinti ir pasipylė ten, nu kaip nepasipylė, bet buvo galimybės į vieną šalį, į kitą skrist, nes agentūros davė užklausas.
Ir ką, ir pabandžiau, ir visai fainai patiko keliauti po pasaulį, pažinti naujas šalis, naujas kultūras, sutikti naujų pažįstamų, bendrų draugų, bendrų naujų draugų. Ir... Bet manau vis tiek, visur, kur aš keliaudavau, būdavo su manim teniso raketė. Tapsi, nesvarbu, ar Šanchajuje, ar Londone, ar Milane. Visur, visų pirma, aš nuėdavau į teniso klubą susiradęs per Google ir visur prie modeliavimo aš dar dirbau ir teniso treneriu. Tai nesvarbu, kurioje šalyje aš būdavau, ar Azijoje, ar Europoje, visur. Kalbant apie tą modelio darbą, kaip atrodo vat, modelio darbo diena? Labai skirtingai Azijoje ir Europoje, ne? Pavyzdžiui, jeigu Azijoje, tai dažniausiai modelio agentūros autobusiukas tave paima 9 ryto ir tu važiuoji iki 5 vakaro per castingus, ne? Važiuoji visą dieną per castingus į vieną castingą, į kitą ir ten visur po 2-3 šimtus tų modelių susirenka. Ir atsirenka ten vieną, du, nu, į kai kurį castingą gal 500, į kai kurį castingą gal 50, vis skirtingai. Ir, o kada turi darbo dieną, tai tiesiog važiuoji į lokaciją ir fotkinės, arba filmuojas, arba podiumų vaikštai. Modeliai yra commercial ir fashion, ne? Commercial tai yra daugiausiai, ką tu matai atsidaręs žurnalą, tai ten Armani reklama ar kokia kita reklama. Fashion tai yra daugiausiai, ką tu matai ant žurnalo viršelio arba vaikščiojant podiumi. Čia daugiausiai yra fashion modeliai. Tai va. Tai tu buvai? Commercial. Commercial. Taip. Kad suprast. Vis dar iki šiol užsiimi to teisingai? Nu va, pirmąjį turiu dar vieną fotosesiją, aišku, čia žinai, juokas. Šiaip tai tikrai, man visai neblogai ir sekdavosi. Aš esu ir Renault mašinų pasaulį buvęs, visam pasaulį jų veido, Renault Scenic, Yamaha motociklų Europoje. Esu dirbęs Montclair Presentation su Naomi Campbell. Ok. Ta prasme, esu neblogų darbelių padaręs, visai smagu buvo. Kažkada baigėsi tavo kaip sportininko, varžybinio sportininko karjera ir gal jinai dar nesibėga, kažkada pradėjai treniruoti. Taip. Kaip įvyko ta transformacija iš sportininko į trenerio? Pirma treniruoti teniso, už kurią aš gavau pinigus, tai buvo Šiauliuose, aš pats iš Šiaulių esu. Iš tai, kokio rajono? Iš pietinio. Iš žymaus pietinio rajono. Iš legendinio pietinio rajono. Jau kelintą kartą jis girdimas mūsų podcast'e. Daug sportininkų iš tenai. Ne? Matai, mes mokom kovot už save tenai, išmokę. Privertė aplinkybės. Iš tikrųjų, tai tikrai geras rajonas ir linkėjimui pietiniui. Palauk, kur mes baigiam? Kada pradėjai treniruoti? Taip, 17 metų buvo pirma treniruotė, kai vieni žaidėjai, nu, suaugę vyrai, paprašė, kad patreniruočiau jų ten žmonas, ane. Nu, ir aš nesitikėjau jokio atlikio, nieko, tiesiog galvau, pamėtysiu kamuoliuką, paaiškinsiu draugiškai. Ir man duoda 20 litų tais laikais. Aš nesupratau, sakau, nereikia. Tai čia buvo mano pirma treniruotė, ir aš tada, gal visai neblogai būtų. Ir aš dar žaisdamas, žinau, suprasdamas, kad jau traukinys profesionalaus teniso nuvažiavo senai. Žaidžiau dar Lietuvos čempionatus, ten kai kurias varžybas, bet jau ir treniruodavau. Tai kartais būdavo taip, kad aš eidavau dirbti, tada truputėlį į mokyklą, tada į treniruotę savo ir taip visą gyvenimą. Čia 18 metų? Taip, 18 jau. Mhm. Taip, ir taip visą gyvenimą. Kada teko išvažiuoti iš Šiaulius, koks pirmas miestas buvo, į kurioj persikrustėjai? Matai, aš pradėjau keliauti po pasaulį turbūt 10 metų, ne? Ir kartais būdo taip, kad per metus 3-4 mėnesius aš būdau Lietuvoje. Okay. O ir tai visa, tai 3 mėnesiai Bulgarijoje, tai 3 mėnesiai Olandijos stovykloje, tai dar kažkur. O kad pakeičiau miestą, tai turbūt į Vilnių. Ne, aš išsikėliau iš pradžių gyventi į Ameriką, studijuoti į Ameriką po Šiaulių. O kur? Į Alabama, Auburn. Sweet home Alabama. Ten, kur... Nenoriu, negerai pasakyti, kur where ten skies are blue. Ginklai legalus, ten labai stipru. Tai dabar tikiuosi jau ten geriau, negu, nes seniau ten daug rasizmo būdavo. Aha. Labai negerų dalykų. Nu, pačiam su kažkam problemu teko ten susidurti, ar? Ne, man ten labai patiko. Viskas darbai. Ypatingai spring breakai. Tai kiek laiko gyvenai tenai? 2,5 metų. 2,5 metų. Jo. Ir tada grįžau, man atrodo, į Kauną ar į Vilnių jau. Žinok, tiksliai nepasakysiu. Gyvenau ir Kaune 1,5 metų, turėjau tokį kontraktą su vienu vaiku, treniravau vieną vaiką, tiesiog individualiai buvo labai geras kontraktas, linkėjimai Juliui. Ir šaunuolis vaikas, tikrai dabar jis labai geras lenktynininkas.
Po to į Vilnių ir Vilniui, po to po visą pasaulį vėl. Nu, aš toks visą gyvenimą supratau, keliaujantis. kaip kelintais metais tu pradėjai treniruoti Vilniuje? Nu, kokį. Prieš 10 metų. Prieš 10 metų. Tai jau Sebarena jau. Sebarena jau buvo. Jau buvo. Taip. Ten ir pradėjai dirbti. Taip. Vilniaus teniso akademijai. Ne, iš pradžių kitoje akademijai, po to Vilniaus akademijai. Tikrai labai turim gerus santykius su Vilniaus akademija. Tikrai šaunuoliai. Nebijokit, veskit drąsiai pas juos į akademiją vaikus. Tikrai treneriai šaunuoliai yra, kad dirba vieną sistemą, kas yra retoj, turbūt vienintelį akademijų Lietuvoje. Nes nesvarbu, ar nuvesi pas vieną trenerį ar pas kitą, jie visi dirba tą pačią sistemą. Kalbant apie mažus vaikus, 5-6 metų, taip, kas kur yra svarbiausi pagrindai, nėra jokio skubėjimo, nes kas yra labai blogai, kad treneriai dažnai ir tėvai nori, kad jų vaikai būtų užforsuoti, taip, kad jie ten 7 metų jau laimėtų Lietuvos čempionatų, žaistų ten varžybose ir tėvai daugiau šūkoja iš tribūnų, negu vaikai ten pergyveno to aikštelį. Ir tada tie vaikai 12 baigia karjeras. Tai labai perkaista. Taip, nu tai žinai, 7 metų ten jau nori, kad jisai aploštų 9 metų. Nu, fiziškai taip neįmanoma ir tas vaikas turi daug būrelių, aš įsivaizduoju lankyt, kad pats atrastų save, o čia negerai. Bet dabar aš manau, kad Vilniaus teniso akademija eina labai teisinga linkme ir šaunuolė. Kalbant apie tą ilgesnį teniso kelią, kaip pradėjo ir dabar, populiarumas teniso Lietuvoje tarp masiškai, tarp mėgėjiškų žmonių, jis turbūt smarkiai išaugęs yra nuo tų dienų pirmųjų. Nu tai va, matai, Alfredai, tu keli populiarumą teniso, pasikvieti tenisininkai podcastą, gal kas nors ateis dar ir po šito pažiūrėjęs. Tai va, aišku, kad jisai yra padidėjęs, bet jisai buvo didelis, aš manau, visada, tam tikram sluoksniu. Tiesiog gal, kai aš pats buvau 20 metų, to nesuprasdavau, tiesiog ne? Tiesiog dabar matau, kad socialinėse erdvėse daug žmonių, kurie... Alfredai, aš to pasakysiu, tiesiog tu sensi ir tau tai yra darosi įdomiau sportas, negu kad išeitumėm ten penktadienio vakare kažkur. Aš pats daręs, pavyzdžiui, šeštadienį ryte savo draugų storius, aš akis džiaugiasi, kad matau, kad jie visi ten 8 ryto bėga vienas, kitas ten, kitas sporto salėje, trečias tenisą žaidžia, ketvirtas ten koviniam sportą. Ta prasme, jeigu aš įsijungdau prieš 5 metus savo draugų storius, tai dažniausiai būdo jie dar namo negrįžę. Bet čia pasijaučia, aš įsivaizduoju, kad ir branda atsiranda jau virš 30 ir noris to tokio sėslumo, ramumo, dėl to taip yra. Gerai, tokį momentą apžiūrime. Mes praeitais metais tam sutikom Tenerife'e ir kaip suprantu, Tenerife'e jau tu buvai bent jau keletą mėnesių ar daug mėnesių prieš tai, kai atvykau aš ją. Ir kaip suprantu, šiemet tu vėl planuoji žiemoti joje. Kaip tai atsirado tavo gyvenime? Tai visiškai, kaip ir viskas labai dažniausiai pas mane atsiranda eksprontu. Situacija buvo tokia. Aš buvau Palangoje, nes aš turiu savo kaip ir teniso klubelį ten ir teniso brandą Tenis Parkas. Yra organizacija, kuri kuria teniso turnyrus, organizuoja teniso stovyklas, vaikų grupinės treniruotės, individualios treniruotės. Ir aš buvau Palangoje, kai prasidėjo antras karantinas pas savo teniso klubelį, mes prie -5 ten lauke žaisdavom tenisą, sniegą nusikasę. Ir sako, mes dabar uždarysim miestus. Nu, galvoju, jeigu dabar Lietuvoje užsidaro miestai, reiškia, pas mane nei iš Vilnius, nei iš Kauno, nebetvažiuos klientai, taip. Nu ir ką daryti? Tada teko priimti sprendimą. Iš pradžių galvojau, kur bėgti, kurią šalį buvo variantai... Dubajus, Meksika, Maldyvai ir Tenerife, 4 šalis, kurios atsidariusios per antrą karantiną. Tai Dubajus truputėlį per brangu, su Maldyvais susisiekiau ten viešbutis per daug, per didelę dalį atsiriekt noriu savo. Meksika, tai tik tekilas gert. Nu ir pabandžiau Tenerife. Tenerife pasipaustinau Facebook'e tokioje grupėje, ar būtų norinčių, tikrai daug iš karto parašė. Nu ir nusprendžiau, kad ta vieta yra ten, kur turiu varyt. Tiesiog nusipirkau bilietus ir tada žemėlapį žiūrėjau, kur tai Tenerife. Ir žiūrėjau, galvojau, kažkur gal prie Barcelonos, pasirodo prie Afrikos, nu galvojau, kur tu dabar čia susirašė. Ir aš tikrai labai pavyko ir labai džiaugiuosi, labai draugiški Tenerifes Lietuvė ir šiaip buvo labai daug iš Lietuvos suskraidė tenai. Daug lietuvių. Labai daug. Labai daug lietuvių. Tai va, tai po to atvažiavo dar ir kolegų, tai visi dalinomės, mokinom jos tenisą žaisti. Ir kiek šią žiemą planuoji praleisti ten laiko? Nuo sausio iki balandžio. Nuo sausio iki balandžio. Taip, kad tikiuos, Alfredai, vėl atvažiuosi. Na, 5 savaitėm turbūt labai teks gerai atvykti. Labai gerai. Darysim tada kokią stovyklą bendrą.
bandysime jungti tenisą su sportu. Labai gerai. Ne, iš tiesų, oras fantastiškas. Taip. Maistas skanus, jūros gėrybės šviežios. Nu, viskas yra idealu, iš esmės. Viskas. Ir, nu, taip, taip, šilta. Nelyja. Lyja 3 dienas per metus. Žiemot, aš manau, viena iš geriausių krypčių. Mm. Kalbant apie Lietuvos tenisą, kokius matai perspektyviausių žaidėjų šiuo metu? Richardą Berankį, kas be ko žino. Tai jis vienas... nebe perspektyviausias, jis jau geriausias. Jis jau geriausias, jis geriausias visų laikų tenis. Taip, tai, Lietuvos, taip, taip, šaunuolis, šaunuolis, jisai bravo. Tai dabar ateina jaunoji karta, kurie tikrai yra perspektyvus, užsispyrė. Dauguma jų treniruojasi berniukai, aš kalbu, yra 2 berniukai labai labai perspektyvus, jie treniruoja užsienį, kiek aš žinau, nenoriu aš primeluoti. Kas tokie? Pradės pavardė, kad žmonės žinotų. Vilė... jau, žinai, neužstrikt. Yra Vilis Gaubas ir iš Klaipėdos berniukas. O jezu, kokia gėda. Kokia amžius jie? Jie jau ne, 18 metų, gal 19, gal 17 plus metus, mm-hmm. bet tikrai šaunuoliai, vienas laimėjo dabar jaunių Wimbledono turnyrą, ką aš sakiau, čia yra kiekvieno tenisininko svajonė, jis tą sugyvėjo, nesugebėjo laimėti. Ir jis laimėjo. Jis laimėjo pirmą vietą dvejetuose, ko net Richardas Berankis nėra padaręs, taip kad... Dvejetuose pasitikti? Dvejetai yra 2-2 žaidimas, vienetai yra 1-1, taip? Mm-hmm. Tai va. Ir jisai tą padarė, čia vien, o Vilius, kitas berniukas, dėl to Viliu geriau žinau, nes jis irgi iš Šiaulių, jis dar buvo 4 metų, aš dar Šiauliuose, man atrodo, buvau, gal ne 4, gal 5, aš nežinau. Tai va, tokios tokelės, tikrai turim jaunimo, tai ir Vilniaus teniso akademijoje yra perspektyvos jaunimo, bet žinai, kaip su tais perspektyviais, tikėkime, kad išaus. Kalbant apie tenisą ir kūno sudėjimus. Richardas Berankis, kaip surintu, jis nėra pats aukščiausio žmogų tenisininkas planetoje, jis 1,75 m. Planetai tikrai ne. Ganėtinai žemas ūgio. Taip. Bet kiek aš girdėdau laiką kalbas, gandus, kad, nu, tai yra galbūt mitai tokie, kad geras tenisininkas turi būti aukštas ganėtinai. Tai yra tiesos tame ar nėra? Yra privalumų būna džemų ir yra privalumų būna aukštų, taip. Tenisas labai svarbus yra servas, taip. Nu, negali sakyti, kad pas Richardą jis prastas, bet kur tu įsivaizduok, nuo... Servas, kad paaiškinu. Padavimas yra tai, nuo ko prasideda taškas. Smūgis kaip per tinklinį. Kaip per tinklinį tu pradedi padavimu, taip ir tenisą tu pradedi padavimu pataikyti tam tikrą plotą. Mhm. Tai tu įsivaizduok, tas žmogus, kur 2 metrai, pavyzdžiui, 10, ir Ričkai ten 1,75, ne? Tai Ričkai tas pats, kas servuot atsistojus ant kėdutės dar, ne? Nu, tai žymiai lengviau, bet Ričkai yra žymiai greitesnis. Jo kojos suka žymiai greičiau negu to, kuris 2,10, ne? Koordinacija. Koordinacija. Tai čia niekada nežinosi, kuris yra geriau, kuris blogiau. Bet kokie minusai būti žemam? Ištvermės faktorius ilgesnėse mačiuose? Taip, ar tai man atrodo pas aukštą ištvarime bus žymiai prastesnė. Bus prastesnė? Taip, tarpus nesveikai. Bet jam gal kovos. Mažiau jėgos reikia išnaudoti. Ai, čia žinau, manau, kad nėra vienos teisybės. Man atrodo, yra pavyzdžių, kaip ir žemi gerai žaidė ir kaip aukšti gerai žaidžia. Mhm. Ir bet... vis tiek laimi Federeris. Koks Federerio ūgis? 1,86 gal kokie. 1,86. Kaip ir Džokovičius, kaip ir Murėjus, jie panašaus. Tai toks ir... vidutinis, sakykime. Taip, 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 vidutinis ūgis. Ir jie visi tie ketveriukė geriausių visų laikų, manau, tų tenisininkų, tai panašaus ūgio. Mm. Dabar jaunoji karta, kur ateina, tai jau jie nuo 1,90 m prasideda. Nu, bet pažiūrėjus į tuos vaikus, kuriem prieš 10 metų buvo 15, dabar jie irgi yra žymiai aukštesnė, ne? Kiekviena karta, kaip čia, kiekvienos kartos ūgis vis aukštėja, tai, mm. tai va. Nes mes kovinime sportą, jeigu žiūrime sunku svorį, mes dažnu atveju matome tos legendinius vardus pavardės, kurių ūgis yra iki 1,86 m, kaip Maikas Taisnos bokse, Fiodras Emelianenko, MMA, Keinas Velaskisas, Daniel Cormier, jie visi sunkiai svoriai, bet jie mažesnį ūgį yra, nes sunkiai svorio dažniausiai ūgis yra 1,92 m, 1,93 m, 1,94 m, dažniausias standartinis ūgis, bet jie labai smarkiai lenkia jos greičiu, jeigu būtent tos vardus pardės, kuriuos aš įvardėjau. Tai turbūt tenis irgi yra tas momentas, kad jeigu tu esi virš 1,90 m, tu esi virš 1,90 m kažkiek, tu esi silpniau koordinuotas ir šiek tiek lėtesnis negu Federeris, kuris bus 1,86 m, turbūt taip. Taip. Nu, aš sakau, kad turbūt nėra vienos teisybės, bet
ir tas turi privalumų, ir tas privalumų. Nu, aš tai įsivaizduoju, kad 1,85 m, ten 1,90 m yra optimaliausias ir geriausias ūgis, ne? Bet ne kiekvienam duota tokiu būtų. Todėl jis turi turėti savo kažkokių pranašumų. Arba ne kiekvienam duota tokių mažiukų būtų, ne? Tas kur 2,10 m. Koks aukščiausias tenisininkas? Nu, tai manau apie 2,10 m. 2,8 m ten, Jonas Isneris gal dabar yra. Jis atrodo lėtas šalia kitų? Labai. Labai jis, lėtas toks, atrodo. Kaip, žinai, kaip, nu, jeigu žiūrėtum kokį ąžuolą medį ir kokią drebulį, ar nežinau, ar beržo tokį pailgą linguojantį, tai vat panašiai. Bet nieko aš nenoriu žaisti. Visokių yra, duok dėvė visiems sėkmės. Dažnai organizuoju vyrus teniso turnyrus. Taip. Matau, tai ten vieno pavadinimo, tai ten kito, kai ten trečio. Tai naktinis, tai dieninis, tai savaitgalinis. Kaip tau kyla visos tos idėjos galvoje? Nu, man labai patinka kurt. Man labai patinka kurt, generuoti naujas idėjas. Tokias įdomias, patinka iššūkiai, patinka išeiti iš komforto zonos. O teniso turnyrai, aš tai darau irgi turbūt gal 12 metų, taip. Teniso stovyklas irgi panašiai. Tiesiog patinka dar bendrauti, patinka surinkti žmonės, turėti smagų laiką su didelio kompanija, ne? Tai nėra, pas mane teniso turnyrai nėra, kad tiesiog ateit, atžaisti ir išeit. Aš noriu savo turnyruose žmonėms duoti emociją, ne? Kad mes visi pataptumėm kaip faina šeima, ar ten sriuba kokią bendrą verdam per turnyrą, ar ten dar kažką prisigalvojam visokių idėjų, ar ten moteris kiekvieną porožytę gauna nuotaiką nuo ryto, kad turi. Vis kažką bandom sugalvoti įdomaus ir naujo, kad tai pataptų tiesiog toks kaip bendras, geras, kaip tu eini šeštadienį į teatrą, pavyzdžiui, kaip tu eini šeštadienį ten krepšinį pažiūrėt, taip tu galėjai ateiti, pavyzdžiui, šeštadienį gerai praleisti laiką teniso turnyre. Ne tik varžytis, bet ir už korto ribų jaustis jauk ir smagiai. Ir jeigu aš neklystu, tas naktinis teniso turnyras, kurį minėjai, bus sekantis tavo, teisinga, ar jis jau įvyko? Jis bus sekantis. Jis bus sekantis, taip. Apie ką tai? Tai aš esu buvęs tokiam naktiniam turnyre, tik aš jį darysiu kitaip. Viskas prasideda 9 vakare, bus didžėjus. Tik ateisi, jau muzikite groja, panašiai kaip mūsų Vilniaus baruose, jausias kaip ir atsipalaidavęs, mačai bus truputėlį trumpesni, kad toksai, va kaip paprastas pavyzdys, vietoj to, kad eit penktadienį vakare į naktinį klubą ar barą, tiesiog su teniso raketa smagiai praleis laiką. Ir ten, žinoma, nealkoholiniai kokteiliai bus papilstomi ir didžiojus gros, ir nu, vien žodžiu, toks pat vaibas būtų kaip naktiniam klube ar bare, gal labiau lounge kokia mane, bet tu dar ir turėtum truputėlį sporto su draugais. Ir kiek dalyvių bus, kiek laiko valandų jūs planuoja trūks? Iki dviejų nakties, trijų nakties. Nu, panašiai kaip ir iš baro pareidžinai. Ir kiek laiko trunka va toksai teniso mačas, kaip sakai, trumpesnis? Yra, šituos mes darysim po 40 minučių, bet yra dabartinis dažniausiai taikomas formatas valandinis turnyras. O šiaip, kalbant apie rimtus teniso turnyrus, tai yra neprognozuojama. Tai gali trūkti nuo valandos iki 5 valandų. Taip? Nes mes dabar darom tokį valandinį, kur grinai sušvilpi, valanda prasideda, valanda atžaidė ir kas laimi, pirmauja, tas laimi. O jeigu rimtas turnyras, tai jisai gali užtrukti labai ilgai. Papasakau. Spės ir pietų numikti ir pavalgyti. Papasakau, kadangi aš net nežinau, kokia ta taškų sistema tenise, kaip jinai atrodo. Vėl bijau nusišneigėti, bet man atrodo, kad teniso taškų skaičiavimas buvo išrastas Anglijai pagal monetų vertę, taip? Tai tenise yra, jeigu pirmą tašką laimi, tai tau yra 15. Jeigu antrą tašką laimi, yra 30, jeigu trečią tašką laimi, 40. Ir tada yra geimas. Nu, čia pasakosiu nieko nelabai suprasi, geriau, kai Alfredai ateisi pas mane į tenisą. Tes pasakymą. Tada laimi, jeigu laimi 4 taškus, laimi vieną geimą. Tada tau reikia laimėti 6 geimus, kad laimėti vieną setą. Kad laimėt mačą, tau reikia laimėti 2 setus. Tai supranti, tarsi realiai vienas geimas gali trukti 8 taškus, ten 12 taškų. Ir tokių geimų tau reikia laimėti 6, bet tai tu laimi 6. Tarpusavį. Taip, tai dar ir priešininkas gali kokius 4 laimėti, ne? 6-4 baigsis, pavyzdžiui, ne? Tai paskaičiuok automatiškai, kiek taškų čia, nežinau, padaugink iš 10-12, tai 120 taškų. Vienas taškas vidutiniškai trunka iki 4 smūgių. Tarp taškų
pauzės tarp taškų 15 sekundžių. Taškas, nu, yra, labai... taškas yra ta akimirka, kada žmogus nesugeba atmušti raketės. Taip. Teisingai, ir kamuliukas įlėkė. Labai paprasta, tenise laimė tašką, reikia vienu kamuliuku daugiau už priešingą permušti. Mhm. Ir viskas. Labai paprasta. Supratau, bet ką tu pasakėjai apie setus, tas anas, tai neskambėjo paprasto. Tai skambėjo sudėtinga. Taip, taip, taip. Tavrusia, kalbant ir aiškinat, tai yra labai sudėtingai, atrodo, ir nieks nieko niekada nesupras. Geriau viską daryti tiesiog žaidžiant, tada yra labai paprasta suprasti. Kiek, manai, gali trukti naujam žmogui gauti kažkokius pagrindus laiko, kad išmokti kažkokius pagrindus teniso, kad sugebėtų su savo draugu jau žaisti tiesiog viens ant vieno? Aš manau, labai priklauso nuo to, ką žmogus veikia prieš tai. Futbolininkam, krepšininkam, ar žmogus turėjo prieš tai kontaktą su kamuliu, ne? Ta prasme, pavyzdžiui, futbolininkui, krepšininkui, kas yra tenisas, tai yra kontaktas su kamuliu, taip? Smūgio taškas. Tu turi prieki savęs ir šone pasitikti kamuliu. Tu negali užsileisti už savęs. Taip, kad, pavyzdžiui, krepšininkas, kuris gaudo pasą prieki savęs, ne? Tai jam yra lengviausiai, maždaug plius minus supranta, kurioje vietoje tas kontaktas. Futbolininkui taip pat. O jeigu tu visą gyvenimą, nu nežinau, nieko šiandien nenoriu nuvertinti, sėdėjai prie kompiuterio ir kuri programas, ta prasme, tau bus truputėlį gali būti sunkiau, nes su koordinacija, ne? Mhm. Bet išmoksta žaisti tenisą visi. Ta prasme, nėra tokio žmogaus, kuris neišmoktų. Tik vienam trunka truputėlį ilgiau, kitam truputėlį mažiau. Gali būt po pirmos treniruotės, tu esi mušinėtis jau su treneriu, gali būt, kad tau prireiks ir kokį 20 treniruočių. Mhm. Bet trečią treniruotę dažniausiai bent po 3 smūgius aš bandau su auklėtiniais jau padaryti. Mhm. Ir kokia trukmė vidutiniškai tavo teniso treniruotės buvo? Lygiai 1 valanda. Lygiai 1 valanda. Nu, pradžiai taip. O po to būna... Jie turi ar žilų ir kurie po 2 valandas treniruojasi. Mm-hmm. Tai aš išsivizduoju vis tiek. Pradžiui tu mokini kažkokios bazinės technikos. Taip. Kažkokio raketės pakelimo, kažkokio kamuliuko išvietimo į orą. Lygiai taip pat, kaip statai namą. Tai nesimato šitas dalykas ir tai yra labai neįdomu. Ne? Tu statai namą, statai pagrindus, pamatus. Tai čia lygiai tas pats tu šlifuoji ir tu nekreipi dėmesio, kur tavo kamuliukas eis. Taip? Tu turi tiesiog atmušti, kad tas judesys pataptų įpročio. Ne? Nes jeigu tu suformuosi neteisingą įprotį, įprotį ištaisyti yra sunkiau negu sukurt naują, ne? Todėl tu turi labai atidžiai pradžią žiūrėti, kad nesusiformuotų neteisingas, netechniškas judesys, kuris gali visų pirma ir tavo sveikatai pakenkti, ar ten nugarai, ar alkūnį, ar dar kažką mane, ir kad tau pačiam jaustumės laisviau ir komfortabiliau aikšteliai. Mhm. Tai kokie yra pirmieji gal 5 dalykai, nuo ko pradedi? Paskambinį Simui Kudžui. Ne, tai pirmi dalykai, tu visą laiką pradedi mokintis. Nes koviniam sportui yra labai, nu, yra tokie baziniai dalykai, suspausti kumštį, nuleis makrą, laikyti rankas aukštai, na ką, stovėsena, nu ir galbūt pirmi tie susmūgiai, kumščių išsukimas, galia smūgio, nu tokie vat baziniai dalykai, tai šventasis penketukas. Pirmas krepšas. Iš dešinės, tada iš kairės ir servas, 3 dalykus, kuriuos tu turi išmokti, nu, tada tu jau gali žaisti tenisą, taip? Mhm. Tavrasi, po to prasideda iš oro žaidimas, pjautas, trumpintas, bet pats svarbiausias smūgis tenise yra servas. Čia pats pirmas. Padavimas, taip, padavimas, nes nuo jo prasideda taškas. Tu turi 2 bandymus, jeigu tu nepatakai padavimo, tu tavo dešinė ir kairė nebereikalinga. Tai pats svarbiausias smūgis yra padavimas. Mhm. Ir priėmimas. Tai čia aš nežinau, kaip koviniam sportui prilyginus, bet čia priėmimas truputėlį yra lengviau, nes tada tau jau reikia ir dešinės, ir kairės, ar ne? Ką reiškia dešinės ir kairės? Smūgis iš dešinės ir smūgis iš kairės. A, reikia mokėti ir taip, taip, ir taip. Nes kada tau servuoja, tada jau turi... Uh-huh. Tai va. Ok, įdomu. Nu, eisim, aš tau parodysiu, suprasti, ką pasakoju. Aš vieną kartą turėjau pastai treniruoti, bet kažkaip nesigavo ten rife. Nieko, šiemet gausis, ne viena. Jau kitą metą. Taip, taip, kitais. Keliavai su tenisu nemažai. Kas be ko teko susidurti su kažkiam žvaigždėjom pasauliniam teniso turbūt pakeliui. Jeigu teko, gal gali papasakot kokią įdomesnį istoriją. Tai aš esu žaidęs. Tai jis žaidės prieš Džokovičių, okay. Prie dabartinę pirmą, nes jis yra tik metais už mane vyresnis, todėl mes susitikdavom turnyruose, ne? Mm-hmm. Su Murėjom, aišku, nei mes ten draugeliai buvom, nei ką, tiesiog pralašiau ir tie, sudaužė mane ir viskas. Labai stipriai pralaimėjai prieš Džokovičių. Stipriai baisiai, pirmam raundę nokaut.
Jo, nu tai jisai jau buvo gal antras numeris pasaulio, tai nežinau, neturiu aš, matai, aš nebuvau turė, kaip, pavyzdžiui, Richardas Berankis ar ten kiti mūsų tie sportininkai, kurie turėjo reitingą, tai tarp jaunių nebūna ten turbūt kažkokių įdomių, labai juokingų istorijų. Gal ir būna, tiesiog aš nebeprisimenu, nes tas gyvenimas mano toks spartus ir tiek aš visko nuveikiu, kad aš net vakar neprisimenu, ką dariau, tai tai va, tai bet šiaip tenisininkai visi yra labai draugiški, visi palaiko vienas kitą, nes tenisininkai visą laiką keliauja į vieni, jie tokie truputėlį vienišas sportas, ne, nes tu visą tenisą tu nieko neturi už savęs, tau negali patart treneris, nes jeigu treneris patarės, jeigu tu gausi įspėjimą, tau nuims tašką, treneriai negali patart. Negali patart. Okay. Tai tu esi visą laiką vienas, visus sprendimus tu priėmi vienas. Keliauji dažniausiai vienas, nes nėra pinigų, kad dar ir treneris ar dar kažkas. Nu, dažniausiai arba daliniesi tada jau išlaidas su kitais draugais, kad Tai iš esmės treneris negali patarti mačio niekiek, nes už tai įspėjimas. Okay. Aš nesu girdėjęs daug sporto šakų iš šono, kur treneris negalėtų kažko patarti, bet tenisas turbūt yra tokia viena iš kelių. Negalima. Tai iš esmės visas trenerio darbas vyksta salėje, planas kažkoks dėliojamas salėje. Analizavimas, tapsim jau aukštesniam lygiai, ne? Treniruočių procesas, dirba. Bet dar kažkokius paskutinius žodžius jūs apsidėliojate, tarkim, prieš išeinant į aikštelę. Žinoma. Taip, ir rakščiaus apsidėliojamas. Taip. Daugiau vis tiek tas emocinis, ne, nes prieš tai jau būni vis tiek jau kažką panalizavęs, primena kažką, ko laikytis, kokio plano. Šiaip eidamas tenise, tu kiekvieną tašką eini pradėti tašką, jau susiplanavęs tą tašką. Tavrasi, tai nereiškia, kad tu visą tašką taip darysi, bet tu plius minus poros smūgiai prieki turi planuotis. Ir žinot, bet aišku, čia kalbam apie aukštesnį lygį, ne? Tau dar nereiktų Alfredui planuotis. Ne, man tiesiog įdomu kaip atrodo tas aukštesnis lygis. Ne, aš turbūt irgi gal nesu tas pašnekovas, kuris galėčiau čia papasakot, kaip ten top šimtukė viskas vyksta, nes aš ten nebuvęs, ne? Turbūt to Richardas Berankis galėtų papasakot, o ne aš. Aš galiu tik tais daugumą dalykų to papasakot, kas vyksta jaunių tenise, ne? Nu, ir aišku, iš savo draugų pasakojimų, kas vyksta tam jau top, bet kalbos lieka kalbom. Tai pasilikėm ties jauniais. Tai iš esmės, prieš mačą tu apsidėlioji kažkokį planą ir tu minėjai tą, kad kelis įjimus planuoji į priekį. Kaip tai atrodo tas dėliojimas? Nu dabar, pavyzdžiui, aš atsistoju, dabar aš jam servuosiu ten išeinant. Tu pagalvoji. Į tą kampą būtent. Taip, į tą kampą. Aha. Automatiškai tikimybė yra didesnė, nes jisai, tu analizuoji priešininką per žaidimą, ne? Jeigu tu mušėjami kairę, žiūri, kiek procentaliai tu jau dėliojas, kiek jisai tau atmuša atgal į kairę, kuri pusė jau yra silpnesnė, ar jisai mėgsta bėgti į priekį, ar jisai visas žiūri jo silpnasias pusės, plus tu turi reaguoti situaciją, kaip prieš toj taškuose jisai sužaidė iš tos pusės, ar jisai mėgsta į tą kampą gaut, ar jiem nesiseka iš tos pusės priimti. Nu čia irgi, tu realiai visą laiką vienas reaguoji su situacijas vienas, bet čia yra pasiruošimas, tu atidirbinėtas procesus. Servuoju išeinantį, priima krosų ir aš uždarau palei liniją, ne? Nu, čia yra tokie jau, yra klasikinės kombinacijos ir yra neklasikinės, kurios reaguojadamas situaciją susikuria. Minėjai, kad buvai Lietuvos rinktinėje, tai taip. Kaip atrodė Lietuvos rinktinės kelionės į Europos čempionatus? Tai, žinok, labai prastai atrodydavo, dažniausiai su mašina arba mikriuku. Taip, bet kokia komanda? Dvi mergaitės, du berniukai ir treneris. Tai iš esmės 4 žmonės, 5. Taip. Nu ir ką, treneris užvairo. Aišku, dabar viskas yra visai kitam lygiai. Aš viską truputėlį visą laiką žiūriu per savo perspektyvą, savo sporto perspektyvą, tai aš norėjau tokį kvailą klausimą užduoti, nes jūs duoji kokį. Aš norėjau užduoti to svorio kategorijos ir aišku, kad nėra jokių svorio kategorijos. Yra amžiaus, nu, tarsi yra iki 12, iki 14, iki 16, iki 18, taip, amžiaus kategorijos. Tai va, ir iš esmės iš Lietuvos gali keliauti tik tais tik 2 į Europos čempionatą, taip. Ar šį kovą vykdavo Lietuvos čempionatuose dėl patekimo? Nu, nesumenkinant kitų priešininkų, tai nu, ar ši? Nežinau. Nu, nes iš esmės, kai kurios sporto šakos dabar, aš galiu skaituoti imtynės, tarkim, kai kurių rūšių, tu žinai, kad tas žmogus laimės Lietuvos čempionatą dėl to, kad jisai keliom galvom aukštesnis už savo varžovą. Nu, gal
kuo jau net ten 10, 12, 14 labai skirdavosi turbūt, o jau 16 tiek branda atsiranda. Kaip ir sakiau, pas mane vos jau netreniravimas, treniruot pradėjau, tai jau tas atotrūkis turbūt, žinai, kai kurie gal ir aplenkė. Nežinau, tenise kažkaip labai toksai nėra, kad ten nekestumėm kažkas kažko. Aišku, jau kai išinė aikštelė, tai nesidraugai, jau esi priešai. Bet kažkaip man neblogai sekdavosi. Mhm. Ir kokius didžiausius problemas, kaip manai, būdavo pas tave asmeniškai teniso aikštelėje? Jeigu turėtum pasakyti vieną ar dvi. Psichologija. Psichologija. O apie ką ta psichologija teniso pasaulyje? Apie nervavimąsi. Dabar apie nervotumą. Aš labai nervuotas būdavau. Bet nervai tau kildavo dėl ko? Bet tiesiog iš per didelio noro laimėt. Ta prasme, labai pergyvendau, aš galėdavau ten suvarnėti vienus vartus. Ir vis tiek man kiekvienas taškas būdavo, kaip, nu, kiekvieno taško gaila, žinai, ir kaip turėdavau suvaryti kuo stipriau. O kas trukdė, tai pasiekti aukštumą, tai ką, turbūt daugiau darbo reikėjo dėti, žymiai daugiau darbo ir viskas. Bet kalbant apie pačią psichologiją, koks tas nusitikimas turi būti tavo nuomonė einant į teniso mačą? Tu neturi, negali būti gerėtis, ne? Dabar, jeigu, dėl ko mum lietuviam truputėlį gal yra, ne, nežinau, lietuviam, nelietuviam, nu čia turi būti toksai, žinai, su kiaušiniais truputį vis tiek, turi būti naglas, dabar, dėl ko serbai yra, serbai, nu nebūtinai serbai. Vis tiek tu turi turėti naglumo truputį savyje, sportininko pykčio tokio, ne? Tu negali būti geras sporte, tu negali būti gerėtis ir ten. Tai ypatingai kovinio sporte aš įsivaizduoju dar daugiau, čia tenise tai. Na taip, na, bet aš prisiminant gerasis frazės, Dienas Geiblas, jis buvo pasaulio čempionas, buvo olimpinis čempionas, imtynių folkstailo ir laisvų imtynių, jis yra pasakęs tokią frazę, imtynės nėra gatvės muštynės, bet jose turi turėti gatvės kovotojo mentalitetą. Tai vat būtent tas, aš manau, kad dauguma sportininkų pas mus Lietuvoje, nežinau, pas mus Lietuvoje ar visam pasaulyje, tie, kurie turi rimtą charakterį, ta prasme, tokį užsispyrimą, jokios pagarbos, ta prasme, gerbtų varžovą, bet negailėt ar kažko. Jokios pagarbos varžovui, kaip varžovui taip, varžybų metu. Taip, taip, taip. Draugiškumas, kai tik baigėsi mačas, tu gali būti draugais su visais. Bet kada žaidi ar kovoja, turbūt, nu, nebėra draugiškumo. Tu turi būti kovotojas ir viskas. Na taip, tu ateini laimėti. Taip, tu. Tu viską darai, kad laimėtum. Aš irgi dabar, pavyzdžiui, neinu pažaisti, aš einu, nu kaip, einu aš pažaisti, bet man laimėti smagiau vis tiek visada. Yra dar tolikė, žinai. Kalbant šiaip, iš esmės, apie tavo kaip trenerio karjerą ir galbūt modelio karjerą, vienas, mane su tavim supažino Arminas. Taip. Ir, pažiūrėk, mano draugas Simas treniruoja Tenerife, ir aš žiūriu, tam 30 ar 40 tūkstančių followerių Instagram'e, kažką tai tokio, aš, okei, kokiu būdu tai sekis taip tiek surinktų, aišku, labai daug turinio įvairaus kelyje. Nu, ką žinau, matai, kai modeliavo, daug iš modeliavimo, matai, iš Italijos, iš Londono, daug keliaujant, nežinau kaip, tai aš tai patys jie susirinko, ką žinau, kaip jie susirinko, kaip pas kitus susirinko, tiesiog keli, gal kažkam įdomu, ir tiesiog. Ir daug labai žinomų pas tave merginų ir vaikinų sportuoja teisingai, bet merginų ypatingai. Nu, nežinau, kuri čia ta žinoma sportuoja pas mane. Aš nežinau vardais pavardėjami, bet aš įsivaizduoju. Nu, nežinau, kažkaip va taip gaunasi, kad labai gal tiesiog taip atrodo, kad daug žinomų ir daug žinomų vaikinų ir merginų, bet lyginai dar daugiau nežinomų, ne, nes žinomumas tai yra turbūt, ką mes matom viešoje erdvėje, bet. Na ką, tu dėdi savo Instagramą pas tave dažniausiai. Nu, matai, tos, kur tie turbūt ne visi nori būti dedami Instagramą, ne? Ar ten kažkokie žymus sportininkai ar verslininkai, jie nenori būti dedami Instagramą ir jie tiesiog, aš net neklausiu jų apie šitą dalyką, nes aš žinau jų požiūrį. Tai turiu tokių draugų, kurie tenisą, pusę tenisininkų net neturi Instagramą, ne? Nu, mano klientų. Tai aš dadu, kas turi bent. Taip, taip. Vėlgi, ganėtinai
Nuskambėjusi viena yra tavo istorija čia po Tenerifės spaudoje viešai, nežinau, ar galėčiau ją imti, neimti, bet mes šnekėsim bet kuriuo atveju, jeigu to labai nepatiks, bet kurią akimirką mes galime nukrapyti tai. Žinoma. Nauja mergina tavo gyvenime atsirado. Susipažinai, kaip svartau, irgi Tenerifėje. Irgi Tenerifėje, kaip ir su tavim. Ką aš nežinau, ką ne nauja, aš tikiuos, kad, nu, gal ir nauja, bet tikiuos, kad jau paskutinė. Tai viskas labai gerai, šaunuolė Javutė, labai nuostabus žmogus, paprastas žmogus, tai geriausi žodžiai, ta prasme, man, tai, kaip Justinas Jankevičius pasakė, aš netikiu ir nebetikiu karmą, ta prasme, nes jeigu būtų karma, man Javas nebūtų atsiuntę, žinai, aš su tokia moterim negalėčiau būti, nu, tarsi, nebūtų su manim. Tai va, viskas labai gerai, gražiai sutariam, draugaujam. Nes jinai buvo Maldyvose, ne Maldyvose? Buvo palisat Maldyvose, dabar skrisim į Gruziją. Kaip Maldyvų kelionė? Nu labai, žinok, fainiai, mes buvom tokie vietiniai saloje, ten važiavom į ekskursijas. Visas dienas kažką tai veikia, mes tokie matai labai abudu veiklus. Mm. O jezu, ir su rykliais plaukėt, ir su veikbordu, su kateriu. Grįžtum iš... su rykliais tai. Plaukėt. Kaip... Tu nerei į vandenį, aš tau parodysiu po to video. Esi metaliniai kokioje... Ne, metaliniai, vandenyje plaukė rykliai. Po to galėsi važiuojama į keltą, jeigu... Bet pats neplaukė... Tai pats, be lėmenės, dar kitus lėmenės už be lėmenės, aš tau parodysiu. Ir esi plaukiai prie pats... Ten vegetarai didėjo rykliai. Jo, labai daug visokių fainų ekskursijų. Smagus kolektyvas buvo. Labai yra, noriu kuo daugiau keliaut, labai patinka keliaut. Dabar važiuosim, skrisim į Gruziją. Po to va, skrendu ir darau teniso stovyklą Egipte, taip kad visų laukiu. Jau gali sakyti, kada? Lapkričio 27 dieną, užeikit į tenispark.lt Facebooką arba Instagramą ir viską pamatysit. Tai va, tikrai bus labai smagi, dar viena mano nauja veiklas, suaugusių žmonių teniso stovykla užsienyje. Dabar pirma bus Egipte, po to bus dvi Tenerifei. Mhm. Tai pirmoje stovykloje mes pasiūlysim bendradarbiavimą, mes pradėjom bendradarbiauti su Novaturos kelionių agentūra ir jie labai dabar palaiko sportininkus ir sportą, tai kartu susivienysim su kaitų mokyklėlės Edgariu tokiu, draugų mano bus galima ir kaituoti, tai aš manau bus fantastinė savaitė ir labai laukiu. Mhm. Kaip daug mums atrodo teniso? Stovykla. Tai daug teniso rytinė treniruočių mankštelė, per savaitę? Taip, daug teniso treniruočių, bus daug teniso varžybų, daug teniso treniruočių, rytinės mankštelės, po to bendras pasisėdėjimas vakare, labai smagus. Bendravom, patampam vieną šeimą. Mhm. Minėjai Gruzijos kelionę. Taip. Kada vyksti, tiesiog, čia lapkričio 27 jau Egiptas, o kada... Taip, lapkričio 11-15. Gruzijoje. Taip. O, pirmą kartą būsi Gruzijoje. Taip. Turi patarimų gal? Tiesą sakant, apie Gruziją aš girdžiu du dalykus. Vieniem jinai labai faina, labai gera, labai jėga, kitiem jinai visiškai nepatinka. Bet niekad negirdėjo varianto per vidurį. Tai vat būtent, jo, aš irgi. Na įdomu, pažiūrėsim. Man pačiam kaip ir norėtųsi nuvykti, bet kaip ir išgirstinį tą negatyvų komentarą ir galvoju, okei, ne. O ką negatyviai pasakoja? Pasakoja, kad maistas yra prastas. Viena grupė žmonių man pasakojo, kad maistas yra tragiškas. Vieni tą maistą absoliučiai gyrė, kad jis taip, yra fantastiškas. Taip. Bet tai labai 50-50 pasiskirstimas. Vieni sako, kad žmonės yra labai draugiški. Taip. Kiti sako, kad žmonės bando apgauti. Taip. Ir vat, kažkur vat, ta vidurio grandis. Kur tas normalus gruzinas, sakartvelietis. Tai keista. Aišku, Iš tų gerųjų žmonių, iš gerųjų komentarų girdžiu tą, kad gruzinai ar sakartvelai labai draugiškai atsiliepė lietuvius, nes lietuviai užstojo kažkada dar kažką, bet kitų girdžiu, kad už 5 km pavežimo sumoka $50. Tai... Nu tai reiks atsargiai, čia žiūrėsim. Kažkaip tai. O kas pas tave, Alfredai, naujo, kas gero? Iš esmės, nuo to laiko, kada mes paskutinį kartą buvom susitikę, na ką, atsirado šitie podcastai. Nu super, labai džiaugiuosi ir sveikinu. Iš tikrųjų, aš mačiau tavo pirmus podcastus, jie nebuvo tokio gražiai studijų kaip dabar.
Tiesą sakant, taip, jie buvo kitoj studijoje, bet nuo trečio epizodo buvo vėlgi toj pačioj studijoje, bet mes nu, labai. Šiek tiek... Mes su Jeva žiūrėjom ir žavėjomės, ta prasme, ir garsinimas, ir garso kokybė superinė, viskas ir aplinka. Nu, bravo, sveikinam. Atvirai, aš pirmą epizodą nufilmau du kartus. Su Andriumi Užkalniu ta, kas įdėta yra, tik nežiūrėkite to, jeigu žiūrėkite, nusijunkite vieną minutę ir išjunkite iš karto. Bet iš esmės, pirmą epizodą aš nufilmau du kartus. Vieną kartą ir aš tiesiog nusipirkau šitos du mikrofonus. Nu ką, kiekvienas mikrofonas įsijungė dvi kameras, nusipirkau du kompiuterius. Su kuo filmuoti podcastą? Ok, matau, kad patarimai yra, kad galima filmuoti su telefonu podcastą. Nu ok, nu, tai telefoną į... Ir pirmas epizodas lygtais yra įsirašę, vėlgi su mano visa YouTube'o išmonė. Ir kai tik Andrius išėjo ir aš išsisaugau viską ir bandžiau pasileisti garsą, aš supratau, kad, o tu dieve, ne vieno žodžio neįmanom buvo išgirsti. Ai, supratau. Tai vat, paskui mano gyvenime atsirado Vytas. Kuris užsiema visų filmavimų, kuris užsiema filmavimų, kuris sureguliuoja visą garsą iš karpo. Kokybė milijoną kartų išaugo šitas metą paslaptis. Nu ir šiaip vienas negali užsiimti. Nu, žinai, kiekvienas savo srities profesionalas. Nu, tai... Pas mane bokso irgi neįsitreniruotis, aš ateisiu pas tave. Nu, nežinau, atsiprašau. Man, atvirai Simai, mane viešoje erdvėje yra pavadinti turbūt ir kickboksu, ir muitai. Tamsi, kovos ir, menų treneriu. MMA sportas, nu, tai būtų geriausia. Aš, ai, MMA. Tamsi, nu, aš tai būtų tikslinis taip. Apibūdinimas. MMA. Bet kovos menų sporto. Jokingai yra viena svetainė, aš nepasakysiu... maždaug paskirsto kovinio sporto klubų reitingą pagal sporto šaką. Ir ką lankyti ten Vilniuje, kur lankyti muitai Vilniuje. Ir mano klubą rašo metą kaip pirmą vietą. Mano klube muitai treniruotės nevyksta. Taip, aš esu ištreniravęs vieną kitą Lietuvos muitai čempioną, dėl to, kad nu, tai yra ganėtinai artima sporto šaka, bet nirtima. Bet man asmeniškai, aš su visa pagarba visiems muitai atstovams, kurie klauso, man jinai nepatinka kaip kiekvieną sporto šaką, kaip nepatinka kaip panaudojama sporto šaka MMA sporto, nes mūsų sportas jis yra sumiksuotas iš daug įvairių kovinio sporto šakų. Man ko nepatinka būtent klasikinis muitai, tuo, kad jis yra labai statiškas, stovėsina yra ganėtinai aukšta ir muitai kovota yra labai labai paprasta pragriauti žemę. Su klasikinė muitai stovėsina trunka laiko, kol tu adaptuojasi, trunka laiko, kol muitai kovotas išmoksto judėti taip, kad jis sugebėtų apsiginti nuo imtynininko praėjimų į kojas. Todėl aš, jeigu ir sakau, tai yra viena ne iš efektyvesnių smūginių sporto šakų. Taip, o kur efektyvingiausia? Efektyviausia. Iš smūginių sporto šakų. Jeigu aš turėčiau durti vieną, tai greičiausia turėtų būti dursiu dvi. Tai turėtų būti arba amerikietiškas kickboksas, arba olandiškas kickboksas. Jie truputėlį skiriasi, bet tai vienas iš dviejų. Geras. Nes gal olandiškas kickboksas būtų artimiausias šiek tiek, dėl to, kad ten yra daugiau judėjimo, ką jiem reikėtų padaryti su žeminti stovėsiną. Nes jų stovėsiną ganėtinai aukšta reikėtų būti šiek tiek žemiau. Man... Bet čia yra detalės. Aklas miškas, jo. Bet šiaip iš esmės, vat, tas vadinamas Dutch style. Dutch style vadina jį. Tai iš esmės yra kickboksas, turintis nemažai muitai elementų, iš esmės netgi muitai kovotų iš Olandijos, jis vadina Dutch style, dėl to, kad jo, iš esmės, kuo tai skiriasi, jų stovėsina yra labiau 50-50 stovėsina, 50-50 yra, kai koja, abiejų kojų, tu masę savo permetį 50-50, kai tuo tarpu klasikiniai muitai stovėsina, tavo beig visas sporis yra angalinės kojas, ir priekinė koja vos, tu prisilieti, kad galėtum atstumą pajusti priekinę koją, kiti momentai. Bet vėlgi skiriasi raundų ilgi ir taip toliau. Bet su ta priekinė koja vos besilaikančia žemės, jie imtynininkui prašauti kojas yra nu, tas pats, kas išvaiko saldainė, tai iš esmės. Tai nu, supratau. Nu, aišku, kas be koja yra aukščiausio lygio sportininkai, sugeba adaptuotis iš ten, bet čia aukščiausio lygio sportininkai. Aš matai apie kovos menus, tai nelabai daug nusimanau. Nu, kaip tu čia mačiau prie tam podcast'e, kaip tu ten apie bušido, kažką išsišaipėjai, nu neišsišaipėjai, pajokavai.
Apie Bušido ir mama kažkaip sugadino kažkas kažką ten. Ką aš su Vytaru Radzevičium šnekėjau Taip, apie tai? kažką. Galbūt galėjau sakyti, kad... Apie tą Gary Albrightą, ne, kaip ten tas didelis toks, kur būdavo... Nu, nesvarbu. Tiek to. Nelabai įdėmiai žiūrėjai mano podcastą paskutinį. Nu, ne, aš čia iš Instagramo tavo. Iš Instagramo? Taip. Ar iš Facebooko? Nu, šitą iškirpsim. Ne, viskas tarko, nieko mes nekirpsim. Aš galvoju, kas tai buvo per akimirką. Iš esmės, aš tau surasiu ir parodysiu. Iš esmės, galbūt dėl pavadinimo pačio Bušido. Kad Bušido pakitė, imtynininkai kažką ten pakitė. Aš surasiu, tau parodysiu. Na, jeigu tu man tai parodysi, aš nebėjau to, kad galėsiu konkrečiai parodyti. Nu jo, tai kada ateis tenisą? Na, pagal grafiką... Šiandien jau gal ne, bet... Šiandien ne, ir matau, kad pagal grafiką tai neįtilpsime niekad... Tu jau netrukus į Gruziją... Kiek čia tu liko? 5-6 dienos Lietuvoje? Ja. Taip, tu į Gruziją išvyksi, tada tu grįši iš... Tai gruodžio. Tu išvyksi iš Gruzijos, aš važiuosiu į Malagą iš keliom dienom. O. Aš grįšiu iš Malagos, tu išvažiuosi į Egiptą. Nu, bet kaip smagu, klausyk, keliaujam viską. Super. Na, šiek tiek iš tų sureikia polisio, nes po to laiko, kai buvau Tenerifėje ir grįžau į Vilnių, nu, praktiškai kiekvieną dieną darbas, iš esmės. Mano darbo diena atrodo labai chodiška. Iš esmės, tu žinai, kaip atrodo Damn. Trenerio grafikas. Labai. Iš esmės, pirmą dienos pusę tu dirbi, per vidurį dienos, kai žmonės normalu visi dirba darbas, tu turi siestą kaip Ispanijoje. Taip. Treneriai iš esmės gyvena ispanišką gyvenimą visiškai būdą. Visiškai siestą. Turi siestą vidurį dienos. Numiegi nu, pietų, pavalgai, pavalgai, numiegi pietų ir tada į sekančią ir tada vėl į vakarą važiuoju dirbti. Nu, pas mane tiesa per tą laiką įsterpia kiti darbai šiek tiek. Podcastai. Labai gerai. Ir komentavimas. Tai iš esmės, per tą laiką, nuo, kada aš birželio mėnesio, kai grįžau į Lietuvą, tai iš esmės, kai kada turėdavau laisvą sekmadienį. O laisvą sekmadienio, kai kada turėdavau laisvą sekmadienį ir man atrodo, šis sekmadienis bus laisvas. Nu, tai super. Nors žiūrint tai, kad aš sekmadienį naktį dirbsiu, sekmadienio diena tai, klausy, bus laisva. Klausyk, šiandien sakė, kovoja mūsų lietuvaitė Rose Namajūnas. Tai kokios prognozės? Rose Namajūnas, taip, lietuvaitė. Na, taip, galim sakyti, kad taip, lietuvaitė. Na, taip, jos tėvai... Su legendiniu šios dienos postu Instagram'e, ne? Na, taip, nu, iš esmės, aš suprantu ją, suprantu, kad jinai nori, kiekvienas Amerikoje gyvenantis kažkokios tautybės kitos žmogus, jis nori prisigretinti prie kažkokios žmonių grupės. Ar savo šalies. Jis gimė Milwaukee'je, jis atstovauja Jungtinės Amerikos valstybės. Bet gal jinai myli Lietuvą vis tiek, senelė. Aš nebijoju, kad jinai turi kažkokių sentimentų Lietuvai. Bet pasakyti, Lietuva būk laisva, nuo ko? Gal ten jas močiutė rašė? Aš ta prasme neįsivaizduoju, nuo ko? Nuo ko laisva Lietuva būk? Ta prasme, suprantu, kad jinai kovoja prieš kovotoją iš Kinijos. Taip. Kinijoje yra komunizmas. Aišku, tas turim suprast vėlgi. Kinijos komunizmas ir sovietinis komunizmas, nu, truputėlį kitokie dalykai. Žinoma, aš niekiek negi... Bet kuri komunizmo forma yra blogis. Taip, jinai praeitą kartą pasakė tą frazę, geriau būsiu lavonas, nebūsiu raudonas, kažką tai tokio prieš praeitą kovą. Ai, tai pasakė? Jis tai pasakė ir tai labai suglumdė tą Kinijos kovotoją, o kaip taip galima. Taip, tavo šalis yra suknisti komunistai. O čia prieš tą pačią dabar kovos, ar ne? Taip, dabar revanšas. Tai čia bus rimta? Iš esmės, praeitą kovą, nu, galima sakyti, buvo lengva. Jokios kovos nėra lengvas, bet šitą praeitą kovą buvo lengva kuom. Tom, kad jis baigėsi greitai, tom, kad žalos Rose tikrai jokios nepatyrė, keletą spyrių prasileidė. Ši kova, kas be ko, bus kitokia, nes varžovė bus išanalizavusi ją. Taip. Fiziškai Rose Namajūnas, aš manyčiau, kad jinai atsilieka nuo Kinijos varžovės. Aš manau, kad jinai atsiliko nuo Carlos Esparzos ankstyvesniai savo karjeros daly, taip jinai turės, teoriškai turėtų atsilikti nuo Kinijos varžovės. Kuom Rose lenkia savo kovojimo IQ. Su Rose dirba du labai aukšto lygio specialistai. Trevoras Whitmanas ir Gregas Nelsonas. Visi žino Trevorą Whitmaną, kadangi jis toks labiau viešoje erdvėje pasireiškia žmogus, bet Gregas Nelsonas yra galbūt vienas didžiausius smegenų sporte
visų laikų. Jis senos catch wrestlingo sporto šukos atstovas buvęs Eriko Polsono auklėtinis. Ir ką Vėlį Žank varžovę per aus pasakė, galbūt ir išsidavė lengvai, pasakė, kad aš manau, kad mano imtynės yra geresnės už Raus ir ten jinai man smarkiai nepasipriešins. Jinai tai pasakė, bet jinai dalimai taip durnai išsidavė savo kovos planą, kad jinai bandys Raus greuti žemyn ir kontroliuoti ją ten. Raus yra prasta žemoj kovoj parterį, ar kaip žemoj? Aš nemanau, kad jinai yra prasta. Aš jinai ten dažnai nekovoja paskutiniu metu, bet jos skausmingi veiksmai, kaip ir sakiau, Gregas Nelsonas ją treniruoja, jie nėra prasti. Galbūt kas yra prasčiausia pas Raus, buvo kovoje prieš Karlą Sparzą, tai buvo daug metų atgal, būtent metimų dalis. Būtent ją lengva pergriauti ir tuo metu ją užkontroliavo. Dabar aš nemanau, kad bus lengva taip užkontroliuoti Raus. Nemanau, kad tai bus. Plus, kaip ir sakau, jeigu minėti grinai skausmingus veiksmus, jinai yra fucking Greg Nelson auklėtinė. Ta prasme, gal jums Gregas Nelsonas nieko nesako, bet jis, mano nuomonė, yra vienas geriausias specialistų skausmingų veiksmų visame MMA sporte ir bendro MMA žaidimo. Ir Rose yra viena geriausių jų auklėtinių. Taigi vėlgi tas momentas, nu, ką aš matau, kur gali kilti problemos, jeigu kova ilgesnį laiką užsitęsto vėsnų ir ganai iš stiprių spyrių, stiprių rankų smūgių permušinės Kinijos atstovė. Klausimas vėlgi, aš senai esu jo matęs Raus 5 raundų kovoj. Kas bus, jeigu kova nueis į 3, 4, 5 raundą? Tai yra turbūt klausimai, kurias turėsim sulaukti atsakymų. Bet grinai bokso žaidime Raus turėtų turėti panašumą. Spyrių. Nu įdomu, kelintą valandą šiandien jos kovoja. Tiesąkant, ganėtai nemažai žmonių man rašo, kada vat, bus ta kova. Netgi legendinis Vytaras Radzevičius šiandien manęs paklausė. Jis paklausė, kada mūsų Rožė kovos. Aš visą laikį tai žiūriu truputėlį Rožė. Nu, jis Raus Namajūnas iš Milwaukee. Tai mano nuomonė, bet aš esu su jais susitikęs gal 2017 metais UFC. Vat, apie jos lietuvių kalbos gebėjimus. Vat viena istorija, kurią nieks nepapasakos kitas. Ir aš su jais susitinku. Jis man kažkaip ten pasikeičiam keletą žodžių. Ir o, čia mano, ir jis man sako, o, čia mano šuo, Miška. Taip, ir aš jį pavadinau šitą šunį dėl to, kad jeigu bijai vilko, ne iki Miška. Ir taip, ir jis žiūri mane ir aš žiūriu ją. Ir jinai, aš jai sakau, o tu supranti, kad, jinai dar sako, taip, vilku, aš nenorėjau jos pavadinti, dėl to, kad vilkas yra, tipo, patina, kad vilkas yra patinas, bet, aš sakau, dėl ko tu tada pavadinai ją Mišką, nu, tai Mišką, tipo, meška, aš sakau, ne, Mišką, tai yra Miškas. Išverčiau ją. Ir jinai žiūri mane. Ir aš žiūriu ją. Pakeitė vardą? Ne, tašuo ir toliau liko Miškas. Liko Miška, bet jinai tiesiog matyt, nu, kažkas blogai išvertė kažką ne iki galo. Na, ja. Na, bet žinai, vis tiek, o palauk, kai jinai kovoja, būna Lietuvos vėliava prie jos? Ne. Anglijos? Ta, Amerikos? Amerikos, taip. Aha. Kai kada jis tiesiog ant pečių panešioja, viskas tvarkoja, kad nu, žmogus bando tą šaknį savo išgauti. Visų pirma, aš ją asmeniškai gerbiu kaip sportininkė pasiekusią labai labai daug. Nu. Tas, kad jinai dar bando paminėti Lietuvą, galbūt tai yra pliusas. Bet kai kada va, tiesiog va, kaip ir... O aš galvoju, kaip ir, kad tokie paminėjimai Lietuvos. Kaip ir minint, aš sakau, šuns vardant, man keistai atrodo. Aš galvoju, kad tokie paminėjimai Lietuvos gal ir padeda Lietuvos kovotojams, ta prasme, ne? No, čia tik mano, kuo daugiau žinos Lietuvos, tu daugiau gal kažkur, tai iš Lietuvos, tai Rose iš ten. Matai, pas mane bendrai galbūt su tautiškumu yra šiek tiek problema, aš toks pusiau žydas, pusiau lietuvis, tai man tai yra sunku suprast, bet tiesiog, aš galbūt tiesiog į tai žiūriu, kodėl aš skaitau savo lietuvį, dėl to, kad aš gyvenu Lietuvoje. Taip, dėl to, kad, nu, dėl to taip. Jeigu gyvenčiau aš Jungtinėse Amerikos valstijose, aš norėčiau pinėti, kad aš
gimiau ir užaugau toksai, koks aš esu dėl to, čia, dėl, didžio, čia, dėl didžios geros Jungtinių Amerikos valstijų čia, šalies. Kaip, čia kaip visi vilniečiai sako, kur iš Kelmės atvažiavo, kaip ir aš iš Šiaulių į Vilnių, aš iš Vilnius. Nu, aš nesakau iš Vilnius, aš iš Šiaulių. Tai, bet aš, tai reiškia, tu sakytum, kad aš esu iš Vilnius, bet aš sakysiu, aš iš Šiaulių. Vadaip, va. Ne, aš sakyčiau, kad tu esi iš Šiaulių. Nu, bet čia tas pats, kaip Raus. Ne, Raus tai negimė, užaugo. Jis ir gimė, ir jis užaugo, jis Lietuvoje negimė. Nu jo, taigi... nu, bet supratai mano mintį. Ne iki galo. Tai ką, Alfredai? Bet iš esmės, neatsakytas į klausimą, klausimas nuo 4 valandos. Nuo 4 valandos vyks visas renginys, tai priklauso, kaip baigsis tos kovos. Anksčiau ar vėliau baigsis tos kovos. Tai tiksliai. Visaip gali būti, bet iš esmės galima atsiskaičiuoti tašką, kad viena kova vyks apie pusvalandį su šeimu. Čia kaip tenisą irgi, tu nežinai, kada, pavyzdžiui, tu žaisi 5 užleidimų. Tai reiškia, 4 teniso mačiai prieš tave. Ir tu pat turi apsiskaičiuoti, 9 valandą tau pradėti apšilimą darytis. Kartais gali pasidaryti vieną apšilimą, žiūri toliau dar žaidžia, antrą apšilimą, žiūri trečią setą persikelia ir dar trečią darysi, kad būt pasiruošęs, nes čia ne futbolas, kad žinai, valanda ten 30 ir valanda 30. Taip, o čia kaip ir kovos, turbūt jau... Bet plius minus galime sakyti, kad apie pusvalandį vidutiniškai, nes UFC irgi turi tą formatą, kad apie pusvalandį vyksta kova. Jeigu ne visą laiką, tada kartais būna taip, kad kovotų išimų net nedaro, jis iš karto atveda iki narvo, kad greičiau prasitestų. Jeigu kovos baigėsi labai greitai, tai dar muzika paleidžia videorolika, kad tai būtų vat, plius minus viena kova pusvalandį. Taip, taip, taip. Tai vat, bet nu, tai galima atsiskaičiuoti. Man atrodo, jos bus kova 2 vakaro kova, jeigu aš neklystu dėl to, kad pirma kova bus 77, pirma pagrindinė. Pirma reiškia pagrindinė vakaro kova. Tai pirma pagrindinė, tai reiškia paskutinė vakaro kova. Tai paskutinė vakaro kova bus Kamaru Usmanas prieš Colby Covingtoną. Laukia be galo karas didžiulis, irgi be revanšinė kova už 77 kg diržą. O tada antra kova bus Rose Namajunas. Taip, plus minus 9 valandą. Taip, jeigu mes pradėm 4 valandą, jeigu yra 6, jeigu neklystų 5 ar 6 kovos yra pagrindiniam kovų sąraše, tai jeigu 6 valandą. Labai gerai, aš apie 6 keliuose tai galėsiu. Per Go 3. Go 3. Gerai, ką Simai, dėkui tau. Ačiū, Alfredai, tau labai. Ir... tai tarp kitų, čia mano pirmas podcastas, aš sakau, esu filmavęsis telike ne kartą, radijoje ne kartą buvęs svečiuose, bet podcastas pirmas, tai ačiū tau labai, kad pakvietei. Būtinai tikrai jaudinausi važiuodamas čia, nes nežinau, kaip tie podcastai filmuojami. Labai dar kartą ačiū, kad pakvietei mane. Gerai, ačiū Simai, iki. Iki. Ačiū tai.